Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime Liepos mėnesio prognozę. Prieš pradedant noriu priminti, kad nuo praeito mėnesio jau startavo mano paslaugų elektroninė parduotuvė. Visą svarbią informaciją apie savo teikiamas paslaugas, ko galite iš jų tikėtis, kuo mano paslaugos skiriasi nuo kitų specialistų. Visą šitą informaciją aš pateikiu Birželio mėnesio prognozių pradžioje. Tai tiesiog pasirinkite savo zodiako ženklą ir paklausykite įžangą ir ten bus visa informacija apie mano teikiamas paslaugas. Na ir noriu priminti, kad Liepos mėnesį mes turėsime retrogradinį Merkurijų. Tie, kas žiūrėjo savo 2025 metų metinės išplėstinės prognozes, tai tie sekėjai su ta informacija jau yra susipažinę, kadangi tose prognozėse aptariau visus retrogradinio Merkurijaus periodus 2025-iesiam. Na ir dabar atėjo laikas antram retrogradiniam Merkurijui šiais metais. Tai oficialus laikotarpis nuo Liepos 18 iki rugpjūčio 11 dienos. Bet Merkurijus turi savo šešėlinį veikimo periodą. Dėl to rekomenduoju nieko naujo nepradėti nuo Liepos 4 iki rugpjūčio 25. Jokių būdų nuo Liepos 18 iki rugpjūčio 11. Bet jeigu jūs norite sėkmingų pradžių, jeigu jūs norite, kad projektai gyvuotų ilgesnį laiką, kad tai nebūtų trumpalaikiai kažkokie tais nepasisekę projektai, tai labai rekomenduoju išlaukti visą nuo Liepos 4 iki rugpjūčio 25 dienos periodą. Retrogradinis Merkurijus yra atsakingas už komunikaciją, už sutartis, susitarimus, pirkinius, operacijas. Jokių būdų nepirkite nieko brangaus, nekilnojamo turto, automobilių. Labai lengvai žmonės yra apgaunami, nepatikrinamos visos detalės, nuslepiama informacija ir galiausiai po to žmonės labai ilgą laiką vargsta su tais naujais brangiais pirkiniais. Nerekomenduoju eiti į naują darbą, jeigu norite ilgalaikio darbo. Tai ieškotis darbo reikia tik po rugpjūčio 25 dienos. Jeigu jums reikia pinigų ir ilgalaikės perspektyvos darbe jums nėra prioritetas, tuomet galite bandyti darbintis. Operacijos tik ekstra operacijos, kai yra mirties ir gyvybės klausimas. Jokių planuotų, jokių grožio, injekcijų, skalpelių negali būti. Visiems žmonėms dingsta atidumas, gydytojai neišimtis. Tai gali būti, kad bus kažkokios tai komplikacijos, neis viskas pagal planą, tai geriau nuo operacijų susilaikyti. Verslai taipogi, jeigu norime ilgalaikių verslų, nepradedam verslo tuo laikotarpiu. Naujos pažintys, asmeniniai santykiai irgi nėra geras laikas, nes jūs pamatysite tą žmogų visai kitomis akimis, būtent kai retrogradinis Merkurijus baigsis ir pradės eiti į priekį. Retrogradinio Merkurijaus tema nėra tokia lengva, yra įvairiausių niuansų, dėl to aš esu savo elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com paruošusi paskaitų ciklą apie retrogradinį Merkurijų. Retrogradinis Merkurijus su mumis būna 3 kartus per metus mažiausiai ir tai, kaip matote, dažniausiai iš mūsų atima virš pusantro mėnesio gyvenimo. Taip, tai yra bent jau pusantro mėnesio 3 kartus per metus yra tie laikotarpiai, kai negalima imtis naujų pradžių. Žmonės, nežinodami šitos informacijos, imasi ir po to pasakoja, kaip gyvenimas jiems nesiseka. Taip, tai tiesiog reikia žinoti, kada bus lietus ir pasimti su savimi skėtį iš namų. Tokį pavyzdį aš visada duodu kaip metaforą, kad reikia žinoti ne tik kada lyja, bet ir kada yra retrogradinis Merkurijus. Ir retrogradinis Merkurijus veikia tiek pačius mažiausius, tiek pačius didžiausius ir veikia nesvarbu, ar jūs dirbat samdomam darbe, ar jūs turit savo verslą, ar jūs dirbate šou versle, ar jūs esate gydytojai ar pilotai, visus mus veikia. Tai dėl to ir parašiau tą paskaitų ciklą visoms amžiaus grupėms, visoms profesijoms, tiek vyrams, tiek moterims. Labai svarbi informacija, kurią reikia žinoti, jeigu norite, kad jūsų pinigai dirbtų efektyviai,
kad jūs nenudegtumėte susipažinę su naujais žmonėmis, megzdami naujus kontaktus, kad jūs žinotumėte, kaip pasiruošti kelionėms, jeigu turėsite kelionių retrogradinio Merkurijaus periodu, ir kaip pasiruošti operacijoms, jeigu jūs žinote, kad neįmanoma tų operacijų išvengti. Taip, aš duosiu labai daug praktinių pavyzdžių, į ką reikia atkreipti dėmesį ir kaip pasiruošti tiek praktiškai, tiek emociškai, kad retrogradinis Merkurijus jūsų neišsekintų. Tai paskaitų ciklas yra įrašytas, jums tereikia nueiti į elektroninę parduotuvę, jį įsigyti ir po apmokėjimo iškart į jūsų pašto dėžutę įkris nuoroda, kurią paspaudę atsidarysite būtent įrašytų paskaitų ciklą ir jį galėsite žiūrėti, kada tik norite, kiek tik norite, jisai bus jūsų. Taipogi šalia jūs gausite atmintinę, tokią kaip retrogradinio Merkurijaus instrukcija, kurioje bus visa pagrindinė informacija, taip sakant, sudėlioti taškai ant i. Ir taipogi gausite 25-26 metų retrogradinio Merkurijaus kalendorių, kuriame matysite pažymėtus periodus, kada yra retrogradinis Merkurijus ir ilgesnius periodus, kiek aš rekomenduoju papildomai palaukti, kadangi veiks būtent tas retrogradinio Merkurijaus šešėlinis periodas, kad išvengtumėte tų nesėkmingų kažkokių tais naujų pradžių. Tai jeigu 25-26 metai pas jūs nusimato pilni kažkokių tais naujų pradžių, kelionių, operacijų, naujo darbo paieškų, verslo įregistravimo, nekilnojamo turto pirkimo, automobilių pirkimo, tai rekomenduoju įsigyti paskaitų ciklą ir jūs pastebėsite, ant kiek jums pasidarys lengviau pragyventi būtent tos retrogradinio Merkurijaus periodus. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums, labai dėkoju už aktyvumą šiame kanale. Jums tai nieko nekainuoja, o man yra labai svarbu. Na, o naujus kanalo stebėtojus kviečiu prisijungti prie šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės, paspaudus prenumeruoti mygtuką. Tokiu būdu ne tik prisidėsite prie labai motyvuotos bendruomenės, bet ir nepraleisite jums aktualių prognozių. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Šauliai, pagrindinis įvykis šauliams Liepos 1 savaitę. Viena mėnulio žinutė šauliams apie jų Liepos mėnesį, bei viena žinutė šauliams apie jų Liepos mėnesį. Šauliai, nuostabus mėnuo jūsų laukia, panašu, kad galite gauti rezultatą už praeityje įdėtas pastangas. Ir niekada nepradedu nuo mėnulio žinutės, bet šį kartą taip norisi pradėti, jums iškrito visata, parodyk man, kaip gerai gali būti. Tai visata jums Liepos mėnesį parodys iš tiesų, kaip gerai gali būti. Pirmąjį savaitę jums iškrenta moneto aštuonetas savo srities profesionalo korta, kuris dirba tai, ką mėgsta dirbti, kuris nenustoja gilinti savo žinių, kadangi jam sritis yra tikrai nuoširdžiai įdomi, žmogus, kuriam reikia kruopštumo darbe, gali būti pirmąją savaitę kažkoksai labai atidus, kruopštus darbas. Na ir taipogi tai yra gera finansinė situacija, galbūt jūs rekomenduos buvę klientai naujiems klientams, taip, galbūt kažkas pagirs, kad jūs esate puikiausias savo srities profesionalas. Galbūt darbdavys išskirs jūs iš kitų kolegų kaip puikiausią darbuotoją, taip, pažangiausią. Kad jūs jaučiate savo srities profesionalų, taip, taipogi moneto aštuonetas gali rodyti, kad turėsite mokinukų, kurie iš jūsų mokysis to profesionalumo, arba jūs turėsite tokį profesionalų mokytoją, iš kurio norėsite sugerti visą informaciją, bet panašu, kad greičiausiai tiesiog jūs, kaip dirbote anksčiau, taip ir toliau dirbsite ir turėsite savo tos skanius vaisius.
kadangi jums iškrenta monetų devynetas. Taip, aštuonetas keičiasi į devynetą, finansai auga, monetų devynetas rodo puikų rezultatą finansinį, kai jums užtenka pinigų ir palepinti save ir investuoti į savo grožį ir jums nereikia pergyventi, kad neužteks po to paskutinių pinigėlių ant duonos, taip. Tai yra, kad jūs jaučiate finansinį stabilumą, jūs esate ramus ir jūs galite ramiausiai be sąžinės graužaties savo kažką tais pasidovanoti, taip? Tai gali būti ir kažkokios tai išmokos, kurias gausite. Per kažkur tai vis tiek pas jūs pinigai turi ateiti pirmąją savaitę. Monetų devynetas taipogi yra ir tam tikro jau statuso korta, taip, kai jūs turite statusą, pavyzdžiui, puikus darbuotojas, taip, savo srities profesionalas, na kažkoksai tai puikus statusas, jūs jaučiatės nuostabiai, pasitikite savimi būtent iš finansinės pusės. Ir viduryje jums iškrenta didysis arkanas atsiskyrėlis. Atsiskyrėlis yra mergelių korta ir ką daro mergelės, jos labai gilinasi į detalės, labai kapsto visą informaciją. Galbūt pirmąją savaitę jums reikės didžiulės analizės, didžiulio fokuso, bet tas kruopštumas, ta analizė jūs gali privesti būtent prie to puikaus rezultato monetų devyneto. Taip, tai nepražiopsokite šansų, nepatingėkite, jūsų sėkmė slypės jūsų kruopštume, gilioje analizėje. Taipogi atsiskyrėlis rodo, kad pasiimtumėt jėgų, kad pasikrautumėt savo bateriją, jums gali tekti atsiskirti nuo žmonių, taip, nes žmonės gali jūs sekinti, jūs jeigu daug dirbsite, tai gali tekti daug bendrauti su žmonėmis, tai kad atgauti tas jėgas, jums būtų neprašalo atsiskirti. Galbūt keliom dienom atjungti socialinius tinklus, galbūt nuvažiuoti pasivaikščioti į mišką, galbūt nukeliauti porai dienų į spa, į sanatoriją, kažkur, kur galite atsiskirti nuo žmonių. Taipogi gali būti, kad jūsų darbas bus nuotolinis, taip kaip dirba atsiskyrėlis. Greičiausiai namuose prie kompiuterio, taip. Tai tokios veiklos, toks kruopštumas, analizė jums gali atnešti didžiulę sėkmę pirmąją savaitę, jūs galite pasiekti puikių rezultatų, bet turite būti atidus, taip, nepamesti atidumo, kadangi apskritai, kai Merkurijus retrogradinis, mūsų atidumas, koncentracija dingsta, tai jeigu jūs išlaikysite tą koncentraciją, jūs galite pasiekti nuostabių rezultatų. Toliau antrąją savaitę jums iškrenta kardų tūzas. Kardų tūzas rodo viską, kas susijęs su komunikacija. Svarbi žinia, svarbus laiškas, svarbus skambutis, svarbus susitikimas, nauja idėja, kuri šovė į galvą, taip. Ir jums taipogi iškrenta lazdų ketvertas. Lazdų ketvertas susijęs su būstu ir šeima, šeimos šventėmis. Tai pasižiūrėkite, kaip tie du vyrukai džiaugiasi. Tai būtent žinia susijusi su jūsų šeima gali būti labai džiugi, su jūsų artimaisiais, taip. Galbūt jūs turite džiugę naujieną, kurią norėsite pasidalinti su savo šeima. Galbūt jūs keliausite pas savo šeimą į namus ir jie jums duos kažkokią tai idėją, apie kurią jūs net nepagalvojote ir jinai yra jums labai gera ir naudinga, taip. Taipogi tai gali būti svarbios naujienos, informacija susijusi su jūsų nekilnojamu turtu, nuomojamu būstu, parduodamu būstu, perkamu būstu. Įvairiausios situacijos, taip, kurios susijusios su jūsų vieta, kurioje jūs gyvenate. Tai gali būti kelionė pas savo tėvus, kadangi retrogradinis Merkurijus, tai mes grįžtame į vietas, kuriuose mes užaugome, kuriuose mes praleidome savo paauglystę, taip, kuriuose buvom kažkada praeityje, o galbūt jūsų tėvai atvažiuos jūsų aplankyti, taip. Ir taipogi šalia jums iškrenta didysis arkanas žvaigždė, tai yra svajonių korta, svajonių kūrimo, formulavimo korta, svajonių įgyvendinimo, išsipildymo korta. Toks jausmas, kad pildysis jūsų svajonės, jūs galbūt judėsite savo senų svajonių link ir jūs norėsite tuo rezultatu pasidžiaugti su visa šeima. Šeima džiaugsis už jūs, taip. Galbūt tai kažkoks bendras šeimininis projektas.
ir jūs džiaugsitės, kad kaip šeima artėjate tikslo link, taip? Svajonių išsipildymo korta, džiugių naujienų korta ir dar šeimos ir būsto korta. Tai tikrai kažkas tai labai malonaus pas jūs turi vykti antrąją savaitę. Netgi gali būti, kad jūs su šeima nukeliaujate pasižiūrėti kažkokio tai įžymaus žmogaus pasirodymo, taip. Taipogi žvaigždė yra matomas dangaus kūnas, dėl to gali būti padidėjęs matomumas, žinomumas, galbūt jūs, pavyzdžiui, investuojate į marketingą, į reklamą, taip, ir jūs tampate labiau matomi, pastebėti ir dėl to džiaugiatės kartu su šeima. Elementariai net gali būti, kad jūs daugiau laiko praleisite namuose antrąją savaitę, bet vis tiek kažkokiu būdu jūs galite būti matomi ir pastebėti, taip? Tiek čia mes matėme atsiskyrėlį žmogų, tiek lazdų ketvertas gali reprezentuoti daugiau laiko namuose, bet jums iškrenta ta žvaigždės korta, taip, svarbios komunikacijos žinių korta, tai vis tiek jūs būsite pastebėti. Tuomet trečiąją savaitę jums labai svarbu šiek tiek sumažinti savo apsukas, per daug neskraidyti padebesiais, kadangi jums iškrenta taurių septynetas, kuris rodo iliuzijas, skrajojimą padebesiais, galbūt ne visa informacija jums atskleista, galbūt kažko jūs nežinote. Taipogi norisi plėšytis tarp didelio kiekio pasirinkimų, taip, nežinia ką išsirinkti. Šalia iškrenta monetų penketas. Monetų penketas rodo, kad gali būti finansinių kliūčių, pavyzdžiui, kad jūs per daug išleisite pinigų. Tiesiog galite būti tokioje euforijoje, iliuzijose, kad iššvaistyti viską, ką jūs gavote pirmąją savaitę. Tai taip nedarykite, pataupykite pinigus ateičiai, taip. Saikingumas yra pati lėčiausia korta, kuri rodo neskubėkite, pabūkite momente ir taipogi saikingumas rodo saiką, būtent, kad išlaikykite balansą. Jeigu norite išleisti, išleiskite, bet nedidelę sumą pinigų, taip, neišleiskite visko, ką gavote, ką uždirbote, taip. Ir taipogi retrogradinis Merkurijus, kaip jau minėjau, brangių pirkinių neįsigykite, taip, netinkamas laikas. Jie gali labai dažnai gesti, jie gali neturėti tos kokybės, kuri jums buvo pažadėta, su tuo turtu, technologijom gali kilti daug nereikalingo streso ir problemų, taip. Taipogi monetų penketas gali rodyti peršalimus, kad tiesiog jūsų sveikata suprastėja ir jums norisi taškytis tarp daugelio sferų, lėkti, bėgti, bet saikingumas sako, nusiraminkite, taip, viską gausite, kada bus pats tinkamiausias momentas. Jeigu kažko negaunate trečiąją savaitę, reiškia, taip turi būti, atsipalaiduokite, taip. Taipogi, čia gali būti tokia situacija, kad jūs turite daug užduočių, jūs plėšatės ir galiausiai tas plėšimasis jūs priveda prie prastos sveikatos, peršalimo, taip, ir kad nebūtų šitos situacijos, jums reikalingas saikingumas, tai reiškia sveikai maitinamės, užtektinai miegam, nepersidirbam, užtektinai ilsimės, taip. Tai tokia schema jums gali būti labai labai svarbi trečiąją savaitę, jeigu norite sumažinti šitų kortų poveikį, taip. Būkite sąmoningesni, turėkite tą aukso viduriuką ir jūs nepajusite tos prastos sveikatos, ar jums neteks laukti kito atlyginimo ar kitų pajamų. Jūs vis dar galėsite šalia savęs turėti pakankamą kiekį pinigų. Tai būkite sąmoningi, kaip jūs naudojate savo laiką, energiją ir pinigus trečiąją savaitę. Ir nepasitikėkite kitų žmonių kalbomis. Tos būtent iliuzijos, jūs galite negerai investuoti savo pinigus, negerai juos išleisti netinkamai ir tai prives jūs prie tuščių kišenių, taip, ir būtent dar jūs ir nesulauksite to rezultato, kurį jums kažkas pažadėjo. Tai jeigu jums kažkas kažką žada, prašykite dokumentų, statistikos, išrašų, sąskaitų, kažkokių tais popierių, kurie galėtų patvirtinti tų žmonių žodžius.
Bet paskutinioji savaitė vėl pas jūs nuostabi, jums iškrenta tas pats monetų devynetas, kurį turėjote štai čia, aukšti pinigai, didžiavimasis savimi, puikūs rezultatai, galėjimas investuoti į save, nėra baimės dėl pinigų netekimo, taip, jūs turite užtektinai. Matome, kad moteris net ir skiria laiko gamtai, taip jai nereikia taip plėšytis, nes jinai jaučiasi, kad jau jinai turi gana daug, taip. Ir šalia jums iškrenta 2 didieji arkanai, 2 rimtos kortos, tai yra teismo korta ir teisingumo korta. Tai va teisingumo korta rodo realų teismą, teisinius reikalus, sutartis, popierius, o teismo korta keista, bet realaus teismo šiaip tais nerodo, jinai rodo didįjį karminį teismą, transformacijas, vidinės transformacijas. Kai angelas atkeliauja pranešti mirusiesiems, jie keliaus į rojų ar į pragarą. Tai yra svarbių žinių korta, vertybių apsivertimo aukštyn kojom korta, vertinimo korta. Šitos 2 kortos gali rodyti, pavyzdžiui, kad turėsite žmonių iš valstybinių institucijų, inspektorių, kurie gali ateiti jūs vertinti, bet jūs viską praeisite puikiai, taip jūs liekate su savo finansais, kiek matau, viskas čia pas jūs gerai. Čia gali būti kažkokie tais teisiniai reikalai, sutartys, bet jūs vėlgi turite tą puikų rezultatą. Čia taipogi gali būti ir vertybių kažkokie tais pokyčiai. Būtent viską, kas susijęs su verslu, pajamomis, pinigais, taip. Taipogi čia gali būti, kad ateis svarbi žinia iš tam tikrų institucijų dėl jūsų finansinės padėties, taip. Galbūt valstybė jums praneš, kad jūs galite gauti kažkokią tais paramą, kažkokią tai pašalpą, išmokas. Na, kad jūs esate puikioje situacijoje. Taipogi, kadangi tai yra karminė korta, vis dėlto sakoma, kad jūs gausite tai, ką jūs pagal savo likimą turėjote anksčiau ar vėliau gauti. Šitos kortos neišvengsi. Jeigu kažkas atsitinka su jumis paskutinėje savaitę, o kažkas turi atsitikti pozityvaus, tai reiškia, na, tai jau jūs turėjote gauti anksčiau ar vėliau, taip. Na ir teisingumo korta ne tik yra teisinių reikalų korta, bet korta rodanti, kad vis dėlto šiame gyvenime egzistuoja teisingumas. Ir jeigu jūs kažkada dirbote ir jūs jautėte, kad jūs negaunate tiek, kiek jūs esate verti, kad jūs įdedate 3 daugiau pastangų, bet to finansinio rezultato jūs neturite, tai va tas finansinis rezultatas gali jums trinktelti būtent paskutinėje Liepos savaitė, kad už visas jūsų praeityje įdėtas pastangas pagaliau visata nusprendė, kad dabar yra tinkamas laikas jūs apdovanoti ir jūs gaunate va tą puikų rezultatą, taip. Taipogi monetų devynetas rodo statusą, galbūt čia bus kažkokie tai svarbus statuso pokyčiai. Pavyzdžiui, tai gali būti, kad jūsų statusas kyla, nes jūs gaunate bakalauro diplomą, magistro diplomą, taip, šita korta gali rodyti vertinimą, šita korta gali rodyti būtent tą apčiuopiamą dokumentą ir šita korta gali rodyti jūsų pasididžiavimą savimi, puikų galutinį rezultatą ir būtent tą statuso kilimą, kad jūs jau baigėte aukštesnio lygio studijas, taip jūs turite ką parodyti savo darbdaviam. Tai va tokios svarbios kortos, bet nuostabus rezultatai ateina pas jūs, va būtent tas visata, parodyk man, kaip gerai gali būti. Ir va čia va visata susijungia ir nori jums parodyti, kaip gerai gali būti. Na ir jūsų mėnesio patarimas. Jums iškrito monetų 10 pačių aukščiausių finansų korta. Ir viso turto, visų pajamų, išmokų, kurios susijusios su šeima. Šeimos būstas, šeimos pirkiniai, šeimos pardavimai, šeimos verslas, šeimos investicijos. Šeima kaip vertybė, stiprus santykiai su šeimos nariais. Arba tiesiog labai aukšti finansai, aukštos pajamos, didelis pelnas. Tai vat panašu,
kad Liepos mėnesį visata jums per visas sferas parodys, kaip gerai gali būti. Tai net neturiu šauliai ką ir daugiau be pridurti, tik pačios didžiausios sėkmės ir imkite viską, ką jums gyvenimas siūlo. Didžiausios sėkmės. Tai nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o tiems, kas žiūrite prognozę YouTube kanale, tai kviečiu apsilankyti savo paslaugų elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com, kad galėtumėte pasiekti visas prognozes anksčiau laiko. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate.